14 užduotis. Turime apskritimą, jame pažymėti 4 taškai. Na ir 3 iš jų sujungus A, B ir C gauname lygiakraštį trikampį. Pirmoji šios užduoties dalis prašo rasti ADB kampą. Kaip mes tai turime rasti? Na, atrodo, čia duomenų kaip ir nėra. Atrodo, nieko nežinome. Bet būtent dabar, už ko mums reikia užsikabinti, tai už to, kad mes žinome, jog trikampis ABC yra lygiakraštis. O jeigu trikampis yra lygiakraštis, ar mes ką nors galime pasakyti apie to trikampio kampus? Žinoma, kad galime. Galime nustatyti visus to trikampio kampus, nes jie yra lygus ir jie yra lygus po 60 laipsnių. Taigi mes, kitaip sakant, žinome kampo ACB didumą. O kam mums jisai yra reikalingas? Jis yra mums reikalingas tam, kad jeigu kampas ACB yra lygus 60 laipsnių, tai tokiu atveju ir kampas ADB yra lygus 60 laipsnių. Dėl ko? Nes kampai ADB ir ACB yra įbrėžtiniai, jie abu remiasi į tą patį lanką, kaip matome čia. Vadinasi, ir jų didumai turi būti lygus. Tai vadinasi, jeigu mes iš lygiakraščio trikampio nusistatėme, kad ACB kampas yra 60, dėl to ir ADB yra 60. Antroji šio uždavinio dalis mūsų prašo rasti apskritimo spindulio ilgį, kai žinome, kad AB, tai yra to lygiakraščio trikampio kraštinė, yra šaknis iš trijų. Kaip mes tai galime rasti? Žinoma, galbūt yra ir kitas sprendimo būdas, bet aš renkuosi šitą. Jisai iš tiesų tikrai nesudėtingas. Žinoma, kai kurie galbūt netgi žino, kad, tarkime, apie lygiakraštį trikampį apibrėžto apskritimo spindulys yra šaknim iš trijų karto mažesnis už to lygiakraščio trikampio kraštinio. Nes čia aš tą išsivedu. Čia iš tiesų kai kurie tie dydžiai, tai yra sąryšiai tarp tų dydžių yra mokykloje aptariami. Tai galbūt kai kas tiesiog tai žino. Bet aš tiesiog parodysiu, kaip reikėjo mums išsiversti. Vien tik tai žinant, tarkime, formulės, kurios tikrai, man atrodo, yra formulinė. Tai yra, mes žinome, kaip galime apskaičiuoti apibrėžto aplink trikampį apskritimo spindulį, kai žinome to trikampio visas tris kraštinės ir galime paskaičiuoti, žinoma, jo plotą. Tai šiuo atveju mes turime dar paprastesnę situaciją, nes visos tos trys kraštinės yra lygios. Na, o taip pat, kalbant apie lygiakraščio trikampio plotą, tai mes žinome, jeigu to trikampio kraštinė yra lygi A, tai jo plotas yra apskaičiuojamas pagal formulę A kvadratu šaknis iš 3 padalinta iš 4. Tai tokiu atveju čia viskas susistatė į šitą formulę, mes gauname. Reiškia, tiesiog aš laikau visas tas kraštinės, kad jos yra lygios A. Tai gauname A kartą A kartą, čia gauname padalinta iš 4, čia yra plotas, kuris išsireiškia būtent štai taip. Na ir čia jau dabar tiesiog, ką mes gauname, 4 su 4 susiprastina, čia yra a kvadratu, čia jeigu sudaugintume, gautume a kubu, tai tuomet vėl a kvadratu ir a kvadratu prastinas, tai lieka a šaknis iš 3. Tai taip pat ir išsireiškime mes. Na, o tokia atveju, kai mes išsireiškim, tai viskas labai paprasta. Kaip matom, nebereikalo ir buvo duota lygiakraščio trikampio kraštinė šaknis iš 3, nes mes tokia atveju gauname, na, jeigu taip galime išreikšti, gražų atsakymą. Tai įsistatė vietoj A šaknis iš 3, mes galime, kad šaknis iš 3 padalinta šaknis iš 3 yra lygu tiesiog vienas.